Sveiki, mano brangieji. Na kągi, atėjo laikas daryti lapkričio prognozę. Prieš pereinant prie tarologinės pusės, kaip visada noriu pradėti nuo astrologinės ir mes vėlgi lapkričio mėnesį turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai jisai pradės eiti atgal nuo lapkričio 26 dienos iki gruodžio 15 dienos. Kas sekate mane iš anksčiau, žinote, kad retrogradinis Merkurijus turi savo šešėlinio veikimo datas, jisai pradeda veikti 2 savaitėm anksčiau ir baigia veikti 2 savaitėm vėliau. Nieko naujo nepradėti nuo lapkričio 12 iki gruodžio 29 dienos. Merkurijus pas mus atsakingas už komunikaciją. Tai reiškia, kai jis eina atgal, komunikacija pas mus yra labai prasta, žmonės nesusikalba, dingsta fokusas, daug bereikalingų pykčių, nesusipratimų, planai koreguojasi, keičiasi, atsišaukia ar persikelia skrydžiai. Tad jokių būdų nieko naujo nepradėkite tuo laikotarpiu, nepasirašinėkite darbo sutarčių, nepirkite didelių pirkinių, ypatingai taip, nei būsto, nei automobilių. Apskritai nepatariu nieko pirkti, bet kadangi ateina kalėdos, taip, visi nori pasirūpinti dovanomis, tai skatinu nusipirkti kuo įmanoma daugiau visiems savo artimiesiems dovanų iki lapkričio vidurio, taip. Nes jau po lapkričio vidurio viskas, ką nusipirksite, dažniausiai, kiek mano praktika rodo, anksčiau ar vėliau žmonėms nebepatinka, jie vis tiek to nebenaudoja, taip. Blogas laikas pirkti elektroniką, elektronika labai dažnai genda, tenka atiduoti į garantinius taisymus. Nors atrodo naują dalyką nusipirkote, taip, bet vis tiek tas daiktas nėra antiek sėkmingas. Puikus metas grįžti į vietas, kuriuose buvote kažkada tais praeityje, perdaryti esamus dalykus, taip, jeigu turite savo verslą, kažkokias tai užduotis, prie kurių vis neprisėsdavote, tai puikus metas. Puikus metas keliauti į archyvą, analizuoti praeities klaidas. Ką būtinai noriu pabrėžti, jokių operacijų, jokių grožio skalpelių, jokių injekcijų. Jeigu tai gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, keliaukite, operuokitės, taip, gydykitės, bet jeigu jūs planuojate kažką tais dėl grožio, estetikos tikslų ar apskritai dėl sveikatos, bet tos operacijos yra planuojamos iš anksto, tai atidėkite iki sausio arba pasistengkite jas atlikti iki lapkričio vidurio, taip. Kodėl taip sakau, nes gydytojo atidumas irgi dingsta, dažnai įvyksta kažkokie tais nesusikalbėjimai. Dažnai būna, kad daugiau paskaudi po operacijų, nes gydytojai ne tuos vaistus duoda, įvyksta kažkokie tais nesusipratimai, per mažas kiekis anestezijos ir gaunasi, kad žmogų operuoja, jisai jaučia viską, ką jam daro. Visokių tokių nesusipratimų gali būti, taip. Tai jeigu jau tai bus, kad operuositės, išlaikykite kuo didesnį budrumą, kuo daugiau visas detalės išanalizuokite, 15 kartų gydytojams, seselėm, visiems pakartokite, dėl ko jūs čia atėjote, kad tiesiog išvengtumėte tokių nesėkmingų kliurkų, taip. Jeigu vis dėlto eisite į naują darbą retrogradinio periodo laiku ir pasirašinėsite tuo laiku sutartį, tai darbas nebus ilgam laikotarpiui, kokiam jūs planuojate. Bus taip, kad greičiausiai vis tiek greitų metų reikės jums iš jo išeiti, kažkas bus ne taip, kaip jūs įsivaizdavote. Jums gali visos tiesos nepasakyti. Jeigu pinigų reikia, aišku, eikite į tą darbą, bet tikrai nemastykite, kad darbdavio pažadai tikrai bus įgyvendinti ir kad viskas ten rožėmis klota. Taip, turėkite kritinį mąstymą, ir būkite pasiruošę, kad greičiausiai nebus taip, kaip jie sako, taip. Neimkite paskolų, ypatingai ilgamečių paskolų, taip. Gali būti, kad neapskaičiuosite rizikos, sunku bus išmokėti paskui. Žodžiu, visi kontraktai perkeliami, taip. Ir turėkite kuo daugiau kantrybės, nes tikrai žmonės gali nusišnekėti, kažką ne taip pasakyti, jūs galite įsižeisti. Būtinai perklauskite, jeigu jums atrodo, kad žmogus tikrai jūs norėjo įžeisti, taip. Jeigu pirksite bilietus, atidžiai žiūrėkite datas. Būna, kad žmonės nusiperka tai dienai, bet ne tiem metam arba ne tam mėnesiui, arba ne tokiam kiekiu asmenų, arba prasilenkia laikai.
Jeigu keliausite kažkur, būtinai pasižiūrėkite, ar nepamiršote paso, kitų dokumentų, nes tiesiog toks didžiulis užmarštumas. Tai manau, kad visus pagrindinius dalykus pasakiau. Dar kaip visada noriu priminti, kad jūsų paspaustas patinka mygtukas po šio video padės mano kanalui augti, o kuo mūsų daugiau susirinks, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Taipogi, jeigu žinote žmonių, kurie domisi astrologija, tarologija ir jiems būtų naudinga tai išgirsti, nepamirškite pasidalinti vaizdo įrašu ir su jais. Na ir aišku, jeigu nepatingėsite dar parašyti keletą žodžių komentaruose, tai labai mane pradžiuginsite. Visiems atrašau ir mane jūsų komentarai tik dar labiau motyvuoja. Na ir aišku, jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai būtinai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums svarbių ir aktualių prognozių. Astrologijos ir tarologijos pagalba mes galime suefektyvinti savo kasdienybę taip ir padaryti kuo sėkmingesnius pasirinkimus savo gyvenime. Taip pat, kaip visada primenu, nepamirškite prognozę žiūrėti pagal 3 pozicijas – Saulės poziciją, Mėnulio ir Ascendento. Jeigu šių pozicijų dar nežinote, po šio vaizdo įrašo aprašyme rasite nuorodą į trumpą 5 minučių vaizdo įrašą, kuriame paaiškinu, kaip greitai jas susižinoti. Tuomet jau turėsite pilnai tikslų, aišku, viso mėnesio vaizdą. Tai greičiausiai viską pasakiau ir dabar mes jau galėsime keliauti prie tarologinės pusės. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams – lapkričio 1 savaitę. Kas laukia vandenių? Bei vienas patarimas vandeniams apie jų lapkričio mėnesį. Ką svarbu žinoti vandeniams? Na kągi vandeniai, jums lapkritis labai svarbus, jums iškrito labai daug didžiųjų arkanų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ypatingai svarbi pas jūs bus antroji savaitė, nes vien didieji arkanai. 1 ir 3 jums iškrito netgi po 2 didžiuosius arkanus. Na, tai vyks kažkokie tai labai svarbus gyvenimo įvykiai. Ir pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums 1 savaitę iškrito teisingumo didysis arkanas, kuris rodo teisinius reikalus, popierinius reikalus, sutartis, dokumentus. Ir prie to paties jums dar iškrito mirties korta, kuri rodo atgimimą ir transformacijas. Ir dar jums iškrito monetų dama, tai yra moteris. Tai šita moteris bus susijusi su šitomis 2 kortomis. Ir būtent greičiausiai tai bus kažkokie tais teisiniai reikalai, dokumentai, kurie transformuos jūsų gyvenimą. Na tai reiškia, pavyzdžiui, gaunate studento vizą Australijai, taip? Viskas, įvyksta transformacija su šituo dokumentu, jūs keliaujate, jūs studijuojate, keičiasi jūsų kasdienybė, taip, nes mirtis rodo tas išorinės transformacijas, kurios pakeičia mūsų rutiną, kurios pakeičia galbūt mūsų aplinkinių ratą, pakeičia mūsų įsitikinimus, įpročius. Pavyzdžiui, gavote skyrybų dokumentus, viskas, jūs laisvi, taip, prasideda vėl naujas gyvenimo etapas. O galbūt tai bus vestuvių dokumentas, taip, jūs sudarote sutartį, jūs pasirašote, jūs esate susituokę ir vėlgi gyvenimo transformacija, taip, naujas gyvenimo lapas, kai jūs esate įsipareigoję. Ir visi šitie dalykai bus susiję būtent su šita monetų dama, moterimi, tokia subrendusia, maždaug nuo 35 metų. Ir jinai turėtų būti žemės ženklo, mergelė jautis ožiaragis. Arba jos profesija tada turėtų būti susijusi su pinigais, finansais, kažkokie tokie dalykai. Ir jinai bus kažkaip įsipynusi į šitus dokumentų reikalus ir jūsų pirmosios savaitės transformaciją. Tuomet 2 savaitę
na, čia vyks tikrai kažkas labai svarbaus, nes netgi visi 3 iškrito didieji arkanai. Tai pirmasis arkanas, kuris iškrito velnias ir jisai pas mus gali rodyti finansinės institucijas arba valstybinės institucijas. Tai vėlgi, jeigu mes čia turime, pavyzdžiui, kažkokius dokumentus, popierinius reikalus, tai ta pati tema gali pas jūs tęstis ir antrąją savaitę. Ir prie to paties mes turime magą, didysis arkanas, kuris rodo, kad laikas mintis paversti veiksmais. Tai vat galbūt jūs kreipsitės su kažkokiu prašymu į kažkokią tai valstybinę instituciją, o galbūt jūs prieš tai kreipėtės, o antrąją savaitę jūs gausite teigiamą atsakymą, nes jums iškrito Saulės korta, tai yra didžiulio pozityvumo korta, tai yra vat būtent žodžio taip korta, leidimo korta, džiaugsmo korta. Ir vat kaip įdomiai šitoje kaladėje, nors Saulė dažniausiai taip nevaizduojama, bet mes čia matome vyrą ir moterį. Prie velnio mes irgi matome 2 žmonės, taip, vat 2 žmonių sąjunga, labai įdomiai. Galbūt kažkam įsipildys kažkokie tais santykių reikalai, taip, velnias gali būti toksiški santykiai, magas pas mus gali būti manipulacijos, taip. Bet va ta Saulės korta niekaip neįsipaišo. Na, vis tiek pagal mane čia turėtų būti jums džiaugsmingas įvykis susijęs būtent su valstybinėmis institucijomis, būtent su dokumentais, su aplikavimu, su prašymais kažkokiais, naujomis veiklomis, taip, savo verslo registravimu, savo individualios veiklos registravimu. Paskolos pasiėmimas, taip, arba užklausa bankui ar suteiks paskolą ir jūs gaunate saulytę, taip, teigiamą atsakymą. Nu, kažkokie tokie reikalai, pas mus magas yra atsakingas už komunikaciją, rašytinę, sakytinę, naujas pradžias gyvenime, tai vat galite kažką naujo turėti ir puikiai jums ta pradžia eisis, taip, kadangi lapkričio 1 pusėje mes dar neturime retrogradinio Merkurijaus, tai galite pilnai rizikuoti, bandyti viskas, kas susiję vat su teisiniais reikalais, su valstybinėm institucijom, taip. Toliau 3 savaitę pas jūs naujų pradžių kortos, pradžia nuo 0, vėlgi 2 didieji arkanai, mes čia turime kvailį. Kai nežinote, kur einate, bet nusprendėte, kad einate tą kryptimi, taip, ir nesinešate su savimi didžiulės mantos. Tai reiškia, viskas, kas buvo, jūs paliekate ir ramia širdimi, pilni džiaugsmo, keliaujate į priekį, taip, su mažu bagažu atsakomybių. Tai gali būti kelionių korta, netikėtų pasirinkimų, vat ekspromptų kažkas, taip. Ir jums iškrito vat būtent lazdų 7, kuris rodo keliones, plėtrą. Šita korta yra plėtros. Tai vat jūs galite turėti kažkokį tai plėtros elementą 3 lapkričio savaitę. Kelionės. Taipogi šita korta gali rodyti, kad jums reikės atstovėti savo vertybės. Galbūt dėl to jūs pradėsite kažką nuo 0. Nes esamoje situacijoje, na, va, teko jums atstovėti ir kitas žingsnis yra, na, tik pradėti nuo 0, išeiti iš tos vietos, kur jums, na, nepatinka, sakykim taip. Bet šiaip tais neturėtų būti, kad jūs čia kažką norite atstovėti, elementariausiai bus kažkokia tais kelionė, kažkokie tai tyrinėjimai, ar į kitą miestą, ar į kitą šalį, kažkoksai tai rizikos elementas. Ir prie to paties jums dar iškrenta dar vienas didysis arkanas, jėga, stiprybė, jums užteks vidinės energijos, šarmo padaryti visą tai, ko jūs norite. Taip, galbūt jūs bijote, bet jūs sutramdysite savo baimės ir jūs keliausite į priekį vat savo tikslų link, vat ta vat švari nauja pradžia. Taipogi kvailys yra vaiko korta, o čia mes turime plėtros kortą, taip, tai vaikelis būtent ir padaro šeimos plėtrą. Tai kažkam gali įsipildyti
ir vat per šią perspektyvą šitos kortos. Bet šiaip pas jūs didžiulės transformacijos, dokumentai, tai galbūt gali būti, kad pagaliau turėsite galimybę ar tai studijuoti kažką tais taip. Pavyzdžiui, gavote iš valstybinio universiteto atsakymą teigiamą ir pas jūs vat saulytė ir jūs persikraustote, ieškotės būsto, kur jūs nuomositės ir kur galėsite įsikurti naujai taip. Na ir paskutinioji savaitė. Va čia vat įdomiausia pas jūs savaitė. Jums iškrito įsimylėlių korta. Tai kažkam tai šita situacija bus būtent asmeninių santykių. Prie to paties jums iškrenta taurių aštuonetas. Taurių aštuonetas rodo, kai išaugome mes tą situaciją, mums jinai nebetarnauja ir mes einame į priekį. Mes paliekame darbą, mes paliekame asmeninius santykius, mes paliekame gyvenamąją vietą, na kažką iš šitų dalykų, taip. Arba mes emociškai atitrunkame nuo tų toksiškų žmonių ir mes einame į priekį. Tai galbūt jūs norėsite atitrūkti nuo šitų esamų santykių, o galbūt jūs kartu su šitu žmogumi turėsite kelionę, persikraustimą, nes vėlgi taurio aštuonetas kažkam tais situacijos žmonių palikimas bus, o kažkam elementariai vėlgi kelionė. Tai gali būti, kad jūs nuspręsite arba kartu keliauti kažkur tais, arba palikti savo toksiškus kažkokius tai santykius. Ir prie to paties jums dar iškrenta monetų tūzas. Naujos pradžios susijusios su finansais arba pavyzdžiui sveikata. Nes sveikata irgi pas mus keliauja būtent po monetų tą energetiką. Bet aišku, dažniausiai tai būna finansiniai reikalai. Naujos studijos, nauja verslo idėja, nauja darbo sutartis, nors viską, kas susijęs su šitais reikalais, jokių pradžių, taip. Šitas 2 savaitės negali būti jokių pradžių, retrogradinis Merkurijus. Mes čia matome raktą. Tai galbūt jūs kartu su antraja puse keliausite į naują būstą, į naują miestą. Ten susirasite naują gyvenamąją vietą, viskas prasidės iš naujo, arba paliksite jūs tą antrąją pusę ir pradėsite kažką naujo vieni, taip, arba būtent su tą antrąją pusę. Toks įdomus jūsų mėnesio užbaigimas. Ir tas monetų tūzas, viskas, kas susijęs su finansais. Bet tos naujos pradžios, nežinau, negeras laikotarpis tom naujom pradžiom. Tai galbūt tai bus, tiesiog toks idėjos lygyje, taip, pamastymai kažkokie tais. Geriau būtų, kad, tai būtų, idėjos lygmenyje. Taipogi įsimylėliai gali būti pasirinkimas tarp 2 variantų, kadangi tai dvynių korta, arba būtent sėkmingo pirkimo pardavimo kontrakto įgyvendinimas, taip. Tai pavyzdžiui, šitos 2 kortos, kadangi mes čia turime tūzą, tai gali būti, kad jūs sėkmingai kažką tai savo parduosite ir iškeliausite tuomet taip į naujus kažkokius tai vandenis. Ir tuomet jūsų patarimas lapkričio mėnesiui jums iškrenta monetų riteris, būtent finansinių dalykų pajudėjimas iš stagnacijos. Taipogi šitas riteris yra pats lėčiausias, jisai yra analitinis, jisai viską apskaičiuoja. Tai žodžiu, lapkričio mėnesį jums reikia elgtis kaip šitam riteriui, taip? Kiekvieną dieną žengti po mažą žingsnelį savo ateities didelių tikslų link, nepakeisti tikslo, eiti užtikrintai, lėtai, kasdieną, būtent savo tikslų link. Ir, aišku, skaičiuoti, analizuoti. Turite didelės svajonės, viskas gerai, išskaidote į mažus žingsnelius ir tikrai viską galite pasiekti taip. Užtikrintai, lėtų žingsnių keliaujate savo tikslų link. Tai toks gražus, racionalus patarimas jums iškrito. Na ir aišku, didesnis kiekis dėmesio, fokuso gali keliauti finansiniams reikalams,
lapkričio mėnesį, taip, kadangi tai yra finansinis riteris, būtent žemės energetikos, taip. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės jūsų tokiame svarbiame mėnesyje, naujose pradžiose, teisiniuose reikaluose, popieriuose, taip. Rezultatas bus puikus, jūs turėsite transformacijas, jūs turėsite naujas pradžias ir jūs turėsite ir jėgų, ir vidinės energijos, šarmo, visą tai įgyvendinti, visus savo tikslus jums pavyks įgyvendinti. Tai to jums ir linkiu, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.